penkias minutes. Iš kur tokį laiką nusprendė? Nežinau, tiesiog sakau variantą. O, per Viskas lygą. netėjai nupizdyti už šitą, tu ne čia. Kur mes per pragarą einame, ne? Jo. Bet tai, kad prie nuodar. Per pragarą einu? A, ok. Susikurta. Tuoj, palauk. Mes jau einam link nuodar. Oi, nuodar. Aš nežinau, kur jis yra, tipo, irgi. Darai, aš einu, o tu po to ateisi. Oi, ble, čia pigletai. Oi, tu na, kiek kartą. Oi, tu na. Laukiam, vis tavo girdžiu. Susitinkam prie šitą namų portalą. Kas buvo? Oi, lauki. Kas ten apačiai? Ai, ten kelias. Mirtis. Ai, aš, mes čia suvirom padarom. Nu ką, tik čiulkino reikia. Nu, aš einu, ar ten pažiūrės, ar nėra map. Visai kit po to. Biškį per ranką. Čia geriai. Baltos. Butelių turit? Ne, aš neturiu. Va, imkit. Surinkit tuos grefs. Ai, tu turi daug, ne? Tu daug čia turi, ai? 30 dar turiu. Bet netilps tiek daug į inventorių. Pasidalinu? Tau reikia depozitų, prašau. O plėmačiai niek neturi ender chestą? Nes aš turiu su savim 32 emeraldus ir knygą. Emeraldai neproblemų turėsim. Ir knygą. Wow. Gerai, man. Vieną čia reikia. Apala, tau čiulkinai, reikia tavo normalų pasaulį? Man, taip, man reikia maistą paimti. Aš turiu. Tik čia. O kai pas mus čia reidas? Ateik čia. Nesinoja vien tu, man. Kiek ten to maisto turi? Steka būdai turi. Opa. O kokius plūšinus dabar išgerti? Nieko dar nekart. Vicus išgerk, bet ne dabar, o... Ne dabar, kai būsi ten, ja. Iš karto užmes ten savęs. Vienoj vietoj visi sueinam ir užmetam. Tai bus žymė paprašiau. Tu, blėt. Nu, stazino, kas darėm. Ką aš dėl tokis buvus? Pasislink, mes tave pasislink, mėginam, kad skatys galėtų numes. Ai, na. O, what the fuck. Aš ateinu. Nes bulius atgal. Net galima pavalgyti, aš jau ten merdėjau, nu, dėl savo, kol čia išbėgiau 10 ratų. Oik tu nakai iškelia. Šiknius. Taip, kur maistas? Vėl dingo. Pas mane maistas. Daug maistas. Pataikiau kažką? Kodėl pas ne vienas lankas, kur antras lankas? Kur tavo lankas, tai čia jau ne mano problema. Siūliau lanką, nenorėjau. Ne, tai tipo aš buvau paėmęs du, dabar vienas kažkodėl tai vienas. Na, aš turiu vieną. Turiu strelių steką, nereikalingą. Abazavė tipo infinite? Jei. Ir aš turiu tik vieną steką, dabar du turiu, tai... Įsivaizduoju, iš ko jisai tie. Tai čia mano čia. Nogas bėgsi. Aš buvome penkias takos, dabar turiu ties pusantrų. Turiu du su pus. Čia greičiausiai mano stakai. Tai tik jis. Nu tai ateisim tenai, tipo jau vietoj juos. Tu turi vieną šitą akį, ar ne? Ne šiaip vienas. Ne, čiulikinai užsidėk šitą. Dėl grožį. Karalius bus. Palauk jau kol ateis ir tada. Nu čia narod, pagnali? Nice. Dar ne čia. Ну чё, народ, погнали?
Varom. Все, aš čia, aš blokų neturiu, tipo, lipkė čia. Aš irgi neturiu, aš pamiršau. Man neleidžia įeit. Man irgi neleidžia. Man irgi laikinasi. Jo, man irgi. Ok, aš karšu. E, tu, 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 o, tu šoka. Ne. Čia parkūras. Eik, na. Aš blokų apšiai net. Tu jokauji. Nooo. Aš čia ranką laužu blok. Aš irgi. Plaka. O, tu iškritai iš pasaulio, kai. Man užstrigo ir mane tiesiog, aš žemiau atsiradau platformos. Ir nustumė, ar ne? Aš ne, manęs nenustumė, aš nustumė, nes aš kai atsiradau irgi nustumė mane kažkiek. Ir aš čia žemiau, aš, blėt, jo, būna. Tai šiš. Tu ir pašausim tu drakoną. Sveik dar šitą sušau. Ne, pasišaunokis, kad kam, jam tai grobti kur ką. Nereikia iš apačios šaunyti. Kokio? Vse, minus šiš. Ne, ten pasišaunokis. Jo, ten iš apačios reikia šaudyti visada. Vse, pabėžam, žudyti. O tai visus nuėjome tavarius? Jo, grįžiausiai. Ok. Ai, ne vienas. Nu, aš lovas stratą darau. Kuris jis nusidės? What the fuck? O, blėt, mane tu patbekė. Jo, pabėžalės nu. A, eik iš ten. Kuris? What the fuck? Miriau. Arba ne. Oi, tu na. Holy shit. Man vienas hitas liko. Čia, ką jis tu merdė, tipo, what the fuck? Ja, tu grinai be šarų, tipo. O man pačiu paibat, tipo, jūs čia merdė. Mane. Aš tiesiog į spectator mode naisiu. Nebijok ar į tavo nesėkmė yra ir šitą gėdį. O nufilmavai bent? Ai jo, ne. Aš jau savo tų lankų pataikau ir dažniau nebūtų. Tu man čia nepasakai su šimtus HP. Blėt, nu... What the fuck, nu ne? What the fuck? Na dabar numirisiu na vieną Enderman. Jo. O, vienas sitas. Nice. Blia, vos vos neužteko man degėvę. Ha, du kronis. Surinkit su buteliais šitą. Jo, aš pirinkau. Aš neturiu butelių. Aš neturiu butelių. Aš surinkau visi keturi. Na, aš iš čia geriu, kad tu jūs spavot. Vėl tu aš įstrigin, ar aš niekur nežiūrėjau. Ei, leveliai. Ez. 38, ei. Taip liūdna, kad aš negalėjau. Tam tu, ez. 38, ei. Ne, net nepajaučiu šitą drakoną. Nepasisekė, ar. Bet tu gali įlysti ir vėl šitą. Ką įlys, man žemiau platformas atsponimo, ką įlys. Taip, palauk, tai reikia dabar blokų milijoną, tipo, kas yra šitas elitras. Ava. Nereikia. Man ir pirmas yra to. Kur reikia dabar? Tai dabar reikia litro ieškot. Ar kur to? Ateinu normalu. Survival. Kur jūs esat? Aš namuose. Jo. Pala, aš prie jūsų. Tai jūs ten nusiteleportinti tą tipo paiešką? Ar nedar? Niekam jis nesit. Lakit maistą. Va, jim kučilkina lanką. Jim karūną. Jim maistą. Kada aš nematom? A, taip. A, padarom šitą Ender Pearl'ą. I, tu padarykio. Dragon Egg'ą pasimkit. Paėmau.
naikia. Galiu naiti, gal vis spawną padėti. Nu, ar koks jausmas nieko neturėt? Labai liūdna, kad aš negalėjau dalyvauti šito mūšio. Dviesias atšilkiam sek, iki nulio dasimučio. Mes galim vidarį paimti. Jeigu nu... Jau nebe. Tu tikras? Aš visiškai be šalių. Jis visiog savaitę grindinat ir iki nulio tiesiog dėl random durnų dalykų. Čia kaip koks tiesiog gohan paės, tipo. Jie, tipo, scam saitas. Scam saitas. Kur tu arai, atsi? Kur įmanom praeit, kodėl jis ten stovi? Keriesi. Buvau pabėgęs, kai vėl. Aš šiandien. Tai tu išėk jau į portal ir escape'ą paspausk. Tai mes einam tipu ieškoti elitro. Taip. Tai mes renkam šitus. Bet aš negaliu paukės pro tą kelią, ten šitų hoblinų, ten 5 štukų. Aš ateinu pas juos tada. Vilio, paim man šalių. Aš savo duosiu daug. Ne, nu normal, tu dar ne namuose, eik paim šalių. Aš jau nebe namuose. Plėt, Vilio. Ja, kas jie ledo po mūsų čestus? Gerai. Aš morkas renku. Ja. Aš morkas logi. Va, to. Va, to. Aš varam. Nustas įvarom? Tai taip, laik man išrėtis. Aš tiesiog padėsiu. Aš ateinu arą. Nu, nužudė šitame, tipo, nedarė. Ja, pala. Aš to sortą dar ne, padarysiu. Ne, vis dar stovi čia. Va, visi, ateik čia. Padarom tako bent jau. Tai jum ne iki šito... Jum mes ten dar perlą reikia į tą mažą portaliuką. Jo, jo, bet padarom prie jum. Tai, gali čia nusitės. Kur esi? Bloku turi, arba primining duok man bloku. Vilio! Aaaa! Kur tu esi? Aš namuose, man reikia šitą sordą paim. Kas jau? Davai, nes šitie hoblinai stovė, aš negaliu praeit, tipo pro juos. Tuoj, pala. Aš jau buvau beigvina, kad praeit. Ir man svordą paimk ir armorą. Tai aš tau svordą ir noriu paimti, tuoj, pala. Bet randu. A, smaitas yra kažkur česte. Smaitinis svordas. Tuoj, man darau svordą, pala. Tinder dabar. Vsio. Ateinu aš jau. Turi ką atnimo langatą? Taip pat, kiek čia. Ar ne? Atidvarai. Kiek daug reikia. Ten va bus šitie blogo, kad aš kiek jūsų. Aukščiau biškai prie. Ir apačioj, aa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 a
O, jis diamond setas. Sordai. Kieno ten? Gal Lara ten? Nežinau, Mendik. Aš miriu. O pavadinimu yra? Ant tilto. Pavadinimu yra? Smaitas 4, mendingas. Ir pickaxe on breaking efficiency. Nežinau, čia ant tilto. Net nežinau. Ai, jo, aš jau ką tik ir miriau, jo. Ale, ne. Darom. Palauk, karai, aš ateinu. Nu, žudykit šitą šūdą gabalą. Kur? Aaaa, nu kodėl taip lagina? Karai, man eitiu? Nu, aš čia atėjau, bet aš dar niekur neinu, nes... Ne, nu... Stumiai. Taip. Kur tą arą esi? Aš jau čia. Endė. Tai gerai, kurioje vietoje. Nu, aš praėjau. Čia įmas na endė, what the fuck? Ai, jūs ten. O, fuck, aš... Va, reikia man Ender Pearl. Taip, kur tas portalas yra? O... Ne, aš bloku beveik net neturiu. Ką, ne vyras? Aš neturiu bloku. Va, reikia pats kasnu. Aš be bloku negali dar šokti, what the fuck? Davai, aš ten du kartus peršu. O,
Kodėl jie visi ant manęs užsėdė, what the fuck? Aš nežinau, tai lygiai taip pat ant manęs, aš niekur nežiūrėjau, bet tiesiog užsėdė. Varam toliau stasi. Oh god, ar... O, tavo, tavo. What the fuck, rimtai? Ar tai, fake atgal. Atgal, ar, atgal fake. Random, ne? Ejo, to maisto reikia? Va, jam šitą. Aš tau išmečiau. Na, gerai. O, jis. Ką, tai palauk manęs? Bandom varyt. Ne. Vėliau blokų turiu. 5. Tai padėk. Na, lauksit manęs. Mes laukiam, va. Šitą aš neturiu enderperlų. Ja, kiek aš turiu. Ir ten man dabar vėl išbandymas prabėgti pro nederį visą. Ar? Imk, va, tau tavo nederį. Neturiu ir nenoriu stumoti. Ačiū. Ajo, čistai duok kokį golden apple ar dar kodis milijonai. Aš tai turiu. Reikia to? Va, jam, išmečiu. Nu, visą gerą platoną. Palaugiu visų. Nu, aš jau pradėjau. Ble, nu čia pradėk neįmanoma, čia vien mobai ant šito kelio, nu. Čia neįmanoma prabėg. Aš tik apsižiūrėsiu, aš nieko nedarysiu. Tai blėt, tai čia ir esmė. A jo, tu mano pikeksą turi. Ai ne, tiesiog pikeksą turi, aš neturiu nieko. Jis turi tuoką. Aš tiesiog negaliu praeiti šitą kelią, nes ten visur mobai. Gerai, turi ender pearl. Tai yra ara koks lakas? Ne. Yra lakas. Aš paėmiau čia power du kažkai. Ne, bet aš ne pas tave, aš tave įsigytų. Ai, nu net, jau. Aš įsigytų. Kart vis daugiau ir daugiau pabėgi, kas ant... Taip liūdna, kad jis kritau. Lekas, aš ilgai kapuoju. Noriu ką padaryt. Aš nenoriu teleportuotis, nes po to nukrisiu į voidą. Pergusom didelį šarną. Tuoj pergusom mano šarną. Wow, tik liko mažai man ant kaujelių. Kaujelių. O ten kitose salose jau mažiau šitų enderių yra, ne? Endermen? Ne. Visi jau čia, ar ne? Jie pakankamai čia daug atrodo. Ne, aš turiu minyti, ai, pakankamai daug, tipo kitose visose. Jau tiek pat, jau žmonės ir sėdėjau. Kodėl jie tik pagrindas, kaip aš niekur nežiūrėjau, tik grinai į žemę. Nu, atšiūrėsiu, nu, ką tam prieš tą aiškinai mums, kad tu ten nežiūri, tai esu. Labai, nežiūriu, tai aš nežinau. Ir ką tam irgi pradėjo tik randomnai vytis? Ne, aš ant vieną užsipasau, bet kažkodėl pradėjo 3 mane vytis. Tai gal ir 3 pažiūrėjai? Jis. Žinau dabar prieš šitą preportą. O? Lazeris, ar jis... A jau, galima koras frūtą. Valgyt, bet aš tu noriu. Ar ten gali vėl voido atsidurt? Jo. Vokšoks kardas, vokšoks lankas. Vokškinas rienas, vokškina blokai, va maisto. O, matau pilę, bet nėra laivo. Nu, neik, vyliau, jo. Aš neinu, aš matau. Pla, reikia pasitikinti. Ai, dar kiek atskaičinavai.
Ne, tai čia va tas, kuris ne, buvo. Nėra. Jėk. Nematau, mes. Nerodo man. Matai. Taip. Oi, tu šį, what the fuck? Kodėl? Kodėl tu ten atsiradai? Kodėl? Pala, aš to... Gerai, aš ant pačio krašto. Taip, aš irgi ten atsiradau. Čia, norot, pagnelį? Kur mes ten? Tenais. Policėlių... Ar visi vienu keliu varom, ar skirtingais? Ne, yeah, davai, vien čia varom. Vienu? Ne. Yeah. O, va, atsirado. Yra. Visi esat? O, yra. Mhm, einam. Ar esi dar mažiukas? Tik laisvę matau. Jo, ja, esi labai mažiukas, tai nieko nebus. Eiti vidu ar net neiti? Jie. Kažkas tai ten bus vidu. Atsargiai su tais jie atsidaro, tada tik tais jas gali žudyti. Jie atsidaro dėžės. Ir jie, jeigu pataiko, gali tu skristi viršų ir pato damage'ą teikinti. Haveris bus. Viršų vienas, matau. Paimam. Op, kilom, kilom. Politelė. Ką čia reikia daryti? Ieškam laivą. Čia laivą, parkūras. Laivą tai čia nebus. Tai jo, ja, parkūras čia. Bet čia čia tai kažkai turėtų būti, ar ne? Ant pačio viršaus. Va. Taip, aš MP padėdėjau. O, taip. Nice. Va. S-baneriai. Čia tik tais baneriai, ja? Elytrų čia nėra. Ai, kitų, na. Čia noriu prisižaisti. Lipam žemyn? Aš ne, gerai. Viršai jau endermenas. Nieko ten nėra viršu? Kodėl mane puola jie? Aš gynėk nedariau. Aš taip aukščiau, tai ateinus jisai, pareina iš apačios random endermenas toksai. Tai nu, visio tau pizda. Ai, man gal reikėtų koordinačių iš kur mes atėjom. Jo, čia nieko nėra viršui. Ir iš kuris pusės mes atėjom. Na gerai, kurie įjimt. Minus tūkstantis, minus tūkstantis, kažkas to. Atsargiai tave kupuosiu. Dar vienas. Tokį vieną kirsti lokui ir mirs. Ne, ja, tipo, aš dūlo taikau normaliai. Mes einam į minus aukštą. Aš galiu maždaug pažymėti. Ai, ne. Koordinatės numeris. Tai aš pasižymėsiu. Ai, pala, mes ten kairiau vajam. Tai pasakysiu, kurioje vietoje maždaug. Ai, pala, šitas pusės. Ai, bet ten ėjom. Ten? Ką? Jo, ten. Tai nėra. Ten, nes aš va ten nusiteleportavau pirmą kartą. Tai kur jūs esat? Turėtų va čia kažkur būt. Kokia koordinacija jūs? Ar nėra jau čia ne? Čia nieko nėra, bet čia buvo. Aš sakau, man yra tu. Va. Arba tada... What? Aš jau nebespantu, kas čia vyksta. Va, matau, radau. Minus 700 ir minus 1000. Ne, minus 900. Minus 700 ir minus 900. Tai minus 700. Minus 700, minus 900? Jo. Na, okay. Taip, pala, aš pasižmėsiu dar. Jau visą piktą. Jeigu dar tiksliau, tai minus 6, 7, 6 ir minus 904. Ir tada matysit visą portalą. Tai, nu, jis pasižmėsiu. Na tai gerai, tai vis tiek čia nekečia šitą, kad mums reikia ieškoti šitą laivą. F3, F2. Aš tai nematau, nežinau. Aš tiesiog bėgau tik ieškoti portų šitą laivą. Nu, žodžiu. Ne, va ten. Kas va ten? Kur? Portalas. Tai tarp visatės. Ok.
Ma šta visoko? Na papir. Neću šoker sviđa. Zavente štres. O, prie mani šis varas. Ma va, matau ir aš jūs. Valgom tos vaisius? Ai, mane jau mane kalba. Kodėl mane? Nežinau. Kas yra? Gal tu pataikėjai šitą endermeną? Labai randomai. Į endermeną gal tu pataikėjai enderperlą? Koks tavo efficientas? Ką? Koks tavo efficientas? 4. Prefarming šitų blokų. Ar. Dabar imk šitų. O tai va būtent laive šitie būna ar kur? Laive šitas. O laivas kur, tipo kažkur žiauriai aukštai, tipo? Ar jis į žemės matosi? Tai iš karto pamatysi. Žemės matosi, bet būna pastat. Pastatas didžiausias būna. Šitą didžiulę pylį. Jo, ir tada būna valtis. Bet aš nematau. Laivas. Tipo, reikia užlipti tenai virš kažkur. O kiek čenko pas tave užstatyta? 15. O, fuck, pasininukritau. Holy shit. Ar kai? Bėjau žiūrėt. A. Ką? Kas buvo? Kiek tu statyk tiltus, nes tu neturi dalyktų. Op, šulkerį radau, gavau. Nu, aš dar nieko neradau. Bliu, kaip skirčiu. Nors, kažką matau. Laivą matau. Easy. Man atrodo laivas, pala, tai pasakysiu tiksliai. Ne, nėra laivo. Plėjai. Maniau, laivas ten, bet ne. What the fuck? What the fuck? Kiek jis damage'ą daro? Už šitą pastatymą man prašom enderperlų performant. Ne, aš turiu steką. Fuck, patakys. Cheat. Bėgti vidu reikia. O, didžiulio. Ar čia čiulkinas? Čia aš bėgiu jau grįžiausiai. Ne. Kokias koordinatas pas to? Kas pras, pas mane, tipo? Jo. Šito namų koordinatas ateis. Aš tos atmestirialimas? Nieko nenuojami. Oh, fuck. Minus pusantra, minus 800. Ne, mes ne toj. Aš tai minus pusantra, minus 914. Nu, Stasi, nori padėti man. Ką čia daryti? 1000. Žudom šitos. Oooo, ką, jis išsegrėm. Ai, tu čia, aš galvoju, kas čia vaikšto. Buvai ten viršu? Free shit. Čiulkinai, buvai ten viršu? Aš eina į spectator modą ir kas ten gero? Kas ten gero buvo? Ten niekur nėra, tiesiog towerį tuščių, vapšia be nieko. Ok. Bet tu šitams tiesi, ne? Jo.
Jo, čia be armoro eiti nachir. Jo. O, va, čia yra, čia yra šitas. Jo, pas mus yra elytra. What the fuck? Actually, trečiam towerį buvo, kuriam aš nepažiūrėjau. A, ne, tai nebuvo šito mūsų. Ne šitas motorą, jeigu tu šis paketinį arkų. Aš nepažiūrėjau. Tai pažiūrėjau, kas tai perrinks paketį, ar tu negali. Kur tu esi? Kur tu rodim, ką jau tam? Tai va šitas va. Ne šitas? Tai net nėra laivo. Tai jo, tai čia nėra laivo. Tai aš ne apie tavo, aš nekiau, aš apie ten, kur stasysiu katinį. Pala, pas mus laivas yra? Jo, pačiam viršui, nemirkit. Nu aš spekteitinu, nes nakar aš pasidėjau. Ir ten, kur jis lipa, realiai va laivas yra ir jame yra Elytra Wings. O kaip čia lipt ant šitai? Aš tiesiog su šitais enderperlais. Bet surink iš apačios visus šitus shulker boxus. Nes jie labai geras. Gal su manęs užsitrigerinas, what the fuck? Gali dėti enderperlų miškiai. Ai, jai. Da, neveikti. Aš to namis... Va! Jo, matau, kaip tave vejasi, bėgtų greičiau. Da, ko mane vejasi, tik šitie narkomanai. Esu jis negerai. Bėgtų greičiau. Aš bėgu. Pelėtai bėgi. Jop, tvoje mat, apšikti duchai. Ko jie trigerinasi, aš visi nesuprantu. Kažkaip tai sugedino endervenus. Kas testas te buvo? A ten visok visoks toksai nelabai. Ne, ne, aš katino klausiu. Ten šiaip nebuvo. Čestuose buvo Diamond Chestplate, Fire Protection 2, 3 Diamond ir Iron. Dar Iron šuvelis. Su džentais. A taip, šuvelis. Šuvel. Nenori eiti viršų? Katinai čia viršų yra. Aš renku šitus. Nu, tas jį atsargi čia. Čia iš karto yra tas mobas, kuris šaudo. A, jau šilko boks reikės. What the fuck, čia daugiau nėra kur, tipo, portintis, čia tipo... Nice, dabar čia saugu gali taiti virš. Ai, ne, nesaugu, čia ant laivo yra vienas. Du ant laivo yra. Jo, du ant laivo. Ir jie jau šaudo. Kur? Ant laivo, matai laivo? Taigi jūs turite Feather Falling'o, kokiam skirtumas į kažkokį ten aukščių krist. Ne šimtą blokų, kas galėtų nukrist ir normaliai jums bus. Jeigu ketvirto turi, jeigu ne, tai jo. Bet čia... Čia katinas tikrai turi ketvirtą. Ne visada protina. Nu, tipo, protection tas būna. O, ne, katinai, you're fucking dead. Fuck, čia nėra kur eit, what the fuck? Jo, tai aš va tą patį, tipo, aš čia pravankščiau viską, ten nėra kur nušokt. Nu. Taip, aš čia visą salas apibėgau jau. Su to trigubai pili. Čia kaip stupai apiliau, to trigubai pili. Bet dar vienas yra. Bet trigubai pili? Nu, čia tu buvai trigubai šitai pili. Jo. O, fuck. Holy shit, kaip aš irti nusileidau. Holy... Mes ką aukščiau, tipo, ir viskas. Aš aukščiau mečiau, tai vos nenukitau. Ei, efficiency 5 and breaking 3 silpties. Nu ką, dabar su rankom kertam. Mending šalmas, o dieve. Koks šalmas? Diamond? Mending, diamond, jo. Ok. Nice. Į toliau eksplorinsit šitą vilę, ar ne? Tai čia grinai... Ne, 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 aš apie būtent va šitą šnekus reikia. Shulker boxą reikia, kodų jūs reikia. Jo, shulker boxą reikia. O kaip craftinas, tipo šitie shulkeriai? Šitų reikia dviejų shulker shellų. Ir čestą man atrodo kažko tiek. Bet grinai šitų šelk ir šelk reikia. Okei. Aš maniau tik 3 ender perlai lygų. Kur dabar? Einam šitą šaką iš eksplorint. Okay.
O die, kiek jų čia daug. Ender chest aš yra, turi cilgta čia? Jie. Bet aš savo pikaksų būčiau pasiemas. Aš vis dar kasu. Oi, blevo. Na, einu pažiūrėt, kaip jiems sakt. Ką tu čia darai, Viliu? Aš bandau, tai aš niekaip negaliu nueiti ten virš. Aš neturiu pikeksio. Tavo atidavau sultą. O manęs paskutinės Ender Pearls liko. Nu, čilkime, kaip tai išnaudosi, einu namo? Ne, aš ieškos. Aš grinai Ender Chestą galiu sukišti savo daiktus. Elytra jumės. Tai nuskrisiu Elytra namo, taip. Ką čia? Vilkinai, nori spoilerio kas prieki? Tai bus greičiausiai tas laivas. Klausiu, nori spoilerį ar nenori? Man sikai? Nes aš tipo, man čia greičiausiai neprakrauna. Nes man čia greičiausiai neprakrauna, tipo. Ir aš nedašoksiu ten. Su Ender Pearl. Aš kad turėčiau, aš blokui. Jo, papa. Ender, aš atėjau pa šitą. Stasi, tau reikia ką nors Ender čia susidė? Nežinau. Tai tipo, ar pilnas inventorius tavo ar ne? Nepilna. Gerai. Aš pasiėmės savo. Jeigu reikės, tai sakyk. Kur čia šitas? Bet dar vienas ir dar šestas jau. What the fuck? Kiek jie kerto? Jop. Vis dar negavau ant perlo. The fuck? Stasi, ne. Aš ratą padariau didelį, aš nežinau kur man eit. Aš tai tiltų statinėjau. Garsas grinai kaip pašaldė. Tai aš ir stengiasi replikuoti. Emeraldų neėmėjai? Ten visi šeši emeraldai buvo. Kaip man tai šis patyti? Op, trenkiau. O to pirmą kartą matau šitą endermeną, tad skupoja mane. Ma... Holy shit, kiek jis įkerta. Wow, man vienas įtas. Wow. Ech, čia reikia daug blokų. Dėkui, kad atmiu už pikeksą. Sveika. Džiugu, kad yra progrūtis. Sveiki, jau. Eikit kito ieškot. Į kurią pusę eis, kad man prasit spoilint, ar jūs išgyvenis. Ar tu užlipai viršu esi? Ten Ender galvo paimt, Ender. A, jie. Nepamiršiai. Tai tipo, ką ten turi Elytra, tai tipo, davai skris, tipo... Negi netam... Čia man raketą reikia, kur aš skris. Eik, netam ečiau. Pizda man. Ajo, gi čia reikia raketą. Ai, ne,
Void? Nenuteleportavo mane į voidą? What? Tai... jeigu įkrenta, tai... įkrenta ir įkrenta. Oho, ačiū. Tai aš ten kažkur šiukerį pamečiu. Kuris ieškai? Bet... o kur jūs esat? Kokiuose koordinatėse jūs esat? Man 700 minus 909. O jūs ką ten sustasi, kur esat? Mes esam minus 900 minus 500. Ok, aš minus 200 minus pusantro. Aiškis, priešingose pusėse esam normaliai. Stasi įkurtose. Aš nukritu. Ar davai atiduok man pikeksą? Aš miręs. Tu mirei? Oi, oi. Oh, God. Aš dabar tik pastebėjau. Kas tas jis mirė? Kur tas įkat? Aš ant šitą bokštą, kur mes pirmą kartą išlipom virš. Tiesiai virš, einam dar vieną. Šitą branch iš explorant. Nematau šitą. Virš, virš šitą didelę prokur. Aš tu Under Perls mečiu. Ooo, nice. Tik tai pamatau, jau mau, jie pati. Čia labai nice, tu šteivinai. Ar tu turi Feather Falling? Jo, čia tu kritai ką tik. Ne. Turi Feather Falling? Jo. Ai, nu tada nėra tu blogai. Gal kažkas turit bloku, nes aš pikeksų net neturiu. Aš tik abejo ar pas nors eis. Ne, tipo, kad susitiktumėm prie šitą pirmas vietas, kur pastatą pamatėm. Ir kad bloko kažkas patiesiu link išėjimo. Abejo ar kas nors eis. Aš tik pikeksą galiu dar. Nu, aš nelabai... Duok nežuvi, duok neškiria žmogui. Ne tik dėl to, kad aš geras žmogus, bet tada man mainint nereikia. O kai keksu aš prisirinkau čia iš Fortress'o. Ten jūs nusitėsit kelią? Jo, panašiau jūs. Čia, jeigu gera keli, tai čia kad nebūtų tapatų. Okei. Mes irgi tiesim kelią. A, irgi tiesim? Jo, aras padarė tokį įstrižą. Su cobblestone ir endstone. Viena linija yra. Viena iš ender šitą gruntą darau. Ne, jeigu užsibaigia, tai ten mūsų, jeigu nesibaigia, jau čia ten čiulkam. Ne, jūsų ten. Užsibaigiaisi? Jo. Pažiūrėk mane paspektėtink. Na jo, užsibaigia ten mūsų. Tai va ten realiai, jeigu naini kitą pusę, prabėgi tiltą. Jo, man reikia Ender Pearl'o. Negavai da? Ne, vis tiek gaudu. O? O? Normaliai dabar užsimok tik tu. Tai aš čia eisiu. Va, ne, ne, va čia ties jau. Ir man dar vieno Ender Pearl'o. Ne, žiūrėk, žemiau, žemiau, žiūrėk. Žinau, aš... nereikia man atsvagyt. Nereikia tam daugiau Ender Pearl'ų, tiesiog dėkinti. Tik aš neįeis. Reikia Ender Pearl'ų, kad... A, tu iš eksplorinai kurias nors dar? Aš tam... Kur čia išėjti? What the fuck? Kur čia išėjimas, aš nespantu. Čia arai? Taip, taip. Ja, taip, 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 trakuoju. Man reikia namo, aš nemanau. Čia ką man išėjau, aš maniau čia namai. Tipo, visiškai išėjau. Iš jų ir blokų pasimk, ar Ender Pearl, va jie šitam bus. Kam šitie vat šūdai reikalingi, va šitie vat... Tai aš nežinau, kuriam išėjimas yra, kurio vieto. Aš matau, tu ten bėgioji, ne pačia aš aukštės. Jūs šitam kur laivas, ane? Jo. Tai aš ateinu apie keksą pasimti iš jūsų. Pasivokt. Ir blokų jie turėtų turėti. Ar Ender Pearl'ų. Kodėl tai iš manęs buvo?
Kur toliau? Stovin šitas. O ką galima iš va šitų, kur surinkti daryti? Nieko jie apšitama. Spalva čia ar kas čia? Ne, ne, aš katinu. Tai aš suprantu, bet čia sakau, čia spalva greičiausiai. Pala, ką tokį? Nu va šitie fukai. Iš tų šelka ar šelka? Fuck. Jo. Aš šelka boksą galiu pasidaryti. Atsakiu, bet dar čestas. Tiesiog kaip čestas. Tiesiog tu gali inventoriui turėti jį ir ten susidėti itemus. Jeigu tu turėsi, tipo, ir jie dar stakinasi, man atrodo. Jo. Tipo, jeigu ten susidėti vienodus itemus. Tai kad tu gali turėti ten, tipo, milijoną cobblestone'ų. Nešiojamus čestas tiesiog. Ja. Kaip backpack'as. Ja, jeigu žaidėsiu modus, tai kaip backpack'as. Shulker box'us su cobblestone'u. Oh god. Čia paskai vieną vietą. Mes tam jau. Ne. Į kurią pusę ruošiasi jau čia vykmą? Tenai. Nu blėt, kaip aš nemoku parkūro. Kas nors nusileisti. Tau labai daug blokų reikės. Kiek tas labai, tipo? Tipo labai daug. Nu blėt. Tu visiog reikia nuėti kažkada nors. Au. Eigi, nu aš ender perlą. Ar tenai va, nu kurio kryptį? O kur tu kryptį parodai, čia visiškai nieko ne... Nu aš dabar nepastaiškai, nu. Ar dar neradai? Pala, baig bandyti jūs nušauti iš tokias. Aš visada nušaudom. Pastojok jėtas. Sekundį jūs. Ai. Kaip tu arai vėl galėjai mirti, aš nesuprantu, ai, jai, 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 jai. Pirmiausia, žiūrė. O, ai, pala čia. Pala, ką? Aš atėjau namo? Ką? Ar čia tiesiog antras portalo, ar čia yra keletų portalo šitų? Jė. Išėjimą tu radai gal. O, tai buvo šadau išėjimą. Ten, tai yra daug jų. Kur išėjimas tu atsimeni? Nes aš nelabau. Dar vienas išėjimas yra ant koordinačių... 267 ir minus 3030. Oj, tu na. Ne per tolę. Tai užsirašyk, tipo, nežinau, ten tu kitą rašaisi. 267 ir minus 3030. Ar parašyk, aš tingo. Na, man irgi nelabai. Tau nereikia. Man, tipo, nežinau, kada aš eisiu čia. Eik, tu nahui, aš jau nebenoriu. Arai, kur šitie yra, taip, šiltai? Arai, kur išėjimas arčiausiai manęs? Pala, pradžiai einu pas Vilių, nes išėjimą noriu. Aš jau nebenoriu, man užteko. Išėjimas? Jo. Tai tu žinomai. Ir eik link mūsų, kur aš tau sakiau, minus 600, man atrodo. Ne, sakė, minus 700. 700 ir minus. Arai. Aš nelabai suprantu, kurio čia pusė Vilių reikėjo. Nu, kurio čia iki minus 700 ir... Ir minus 900. Gerai, kiti švarai. Kas yra? Ne, negiržiu. Iki išėjimo, artimiausia. Ten pat, kur Vilius. Exit, please. Tu turi bloką, tai pas mane, link mane, sveik. Kur tu esi? Aš prie šitą, prie to. Žemynų, leiskit susitiks. O ką atmėjai pasitikai? Aš kaip tik prie laido. Aš šulkeris girdėjau, kur jie ten buvo, nežinau. Nusileisk, aš prie laivo sėdžiu. To jau, papeisiu, pažiūrėsiu. Tam būtent pastate, kur tu dabar? Nelabai matau, čia nieko ne. Čia vienai. Ne tam. Šitam. O kur? Kur tu esi? Aš laukiu jau tavęs apačiai. O šitam va. Čia kažkur jau buvo. Kur tu esi dabar? Aš pasimečiu. Aš pačioj apačioj. A, kur laivas? Ai va, būtent tu matai. Jop, tu į mane, koks tai čia tiltas ir... Bet aš nenoriu žiūrėti. Šitą reikia didžiūti jau kažkur, nežinau. A, labai matau išorį, irgi nieko nematau. A, va, matau tave.
Visi kažkur čia. Ai va čia laukia. Iš lauko pusės. Va dabar kur tu prie lango. Čia? Va po kairę to. Po dešinį. Ai va. Varam. Arai, davai pas mane dar atskrisk. Arai pats esu skiris. Pakeičiu savo kryptą ir va ten, kur aš dabar su tiltu. Ai, aš tai... Okay. Čia trumpesnė tiltą. Aš maniau, kad tu žinai. Čia blokų tiltą, kad galėtum bent Ender Pearl'ą numesti. O čia... Čia arčiau, bet vis tiek daug blokų reikės. Tipo, bet aš einu link laivo, ja? O galiausiai laivas bus, bet artimiausias tūkstantį blokų. Ar aš promisinau? Aš fucking promisinau. Ai, tūkstantį blokų čia nečia daug. Ai, tu na. Turi galą Ender Pearl'ą? A, dabar 2000 vis dar nieko nematau. Kažkaip mums reikia tenai. Ne, nieko nėra aplinkui labai arti. Šitau reikės pakeliauti. Tai pradės gal tiltą, bus paprašiau tada taip. Ar tu neturi bloko tiek pakankamai? Jo, žinok, ne. Ai, yra, bet čia labai tor. Ai, okei. Okay. Ir laivas yra čia. Ir elytra yra. Nice. Tai elytra visada bus laivė. Taip, pastačiau tiltą. Ir free item frames. Kaip, pas mane baigysi maistas, tai aš nu, aš čia dar išgyvenėsiu. Aš dar turiu staką morkų. Kuris daviau tam random, tai ir turi. Mane nužudė, ai, apačio, nuik, ten yra tavo pikeksas. Apeik tą pastatą patį įėjimą, kurioje tu vietu dabar. Čia kam? Vili. Kam tu man sakai? Ten tavo pikeksas guli ant žemės, nežinau. Kurioje vietoje? Ai, jau disponino. Ne, nebėra. Blokų tokį ir vietą. Jo, turiu, einam pakeksas. Jis tiesiog nurodinė. Statyk, statyk. Na va, už darbą jums. Už darbą ką mokėsi? Kaip atsivištieną. Atinas pro kitą pusę eina, pro ten, kur jis atėjo. Čia kažkur arai turėtų būti, ne? Kurioje vieta, jeigu žinau. Einu. Jūs einu. Va, tiesiai matau jau, matau. Tiesiai, jau. Reikia įsidėti, tai jis dar. Mesk Ender Pearl'ą. Ne, aš taip nerizikuosiu. Davai, mesk. Arba taip. Aš man atrodo pakankamai neturėsiu bloko. Trūks dar. O jeigu čia mėgi, čia irgi sproksta, ne? Jo, ja, tu negali čia mėgot. Jo, aš nebeturiu. Kur katinas? O, yra dar kitas. Na, bet jis toliau jaučiu. Matinai, kitas yra prie minus 900 ir minus 1200. Jau, viršų varik. Minus... Ten yra elytra, ar ne? Ne, ne, čia išėjimas. Ai, jau, viršų, nes toje atsitrenks. Čia kažkur išėjimas yra. Nice. Galiu paaiškoti ar maitą. Tai dar man vis tiek namo reikia, nes aš maisto nebeturiu. Aurė, oh, geriau pasą nebažiūrėk, nes aš bet, čia labai atvoli tavo jautimą. O, fuck, aš mes nedavėjau. Ai, pakeks iš... Aš sakiau, kad kokius 2000 blokų nieko nebus. Tik atsargi nenumesk į apačią. Nu, jeigu krisiu, tai krisiu, linksmiau tai bus. Ten, kur dabar tu eini, aš žiūriu ir... O čia, kur aš einu.
Lėt, aš nuėjau to per tai. Parodyk dar kartą. Nu, o čia, vat, kur aš žiūriu. Čia arba ten, taip, dvi salos. Ta pusė gerai, einu žiūrėt. Pakankamai toli reikės eiti. O į tą pusę? Ketinas, va. Parodyk dar kartą. Čia vat aš žiūriu tenai. Atsargiai, kad neištumčiau. Taip, nei ten nieko nėra. Nu, tipo, galiausiai bus, bet aš čia porą tūkstančių nuėjau blokų ir nieko. Nu, keliaujam. Kas beliek? Morko yra. Jis dar liko dvies. Ir Vilis daro visą darbą. Kur tu nuėjai? Palaužinu. O, užpisa kažkas. Pola. Visa gera. Pas jį pažiūrėjai. Visa. Kur aš? Ai, ok. Ką pažiūrėjau? Aš nenoriu šiūrėti. Nena vienas iš jūsų pažiūrėjau. Kur išėjimu? Aš čia jau, namuose. Aš noriu. Ir mirė drakonas. Atsispoinink. Iš nori grįžti savo pilį mištieną vėlti. Mano pilis. Aruk dvaras. Kažkėta. Aš įmečiu Ender Pearl į portalą. Nice. O kaip la reikia grįžti? Ai, tipo... O ar galima tik nueiti į kito Ender portalą? Ar reikia būtinai tą grybą su bedroku mes? Tai gali grįžti tą salą, bet jinai ten už poros tūkstančių blokų nuo visų šitų mažų salų. Tai čia poro tūkstančių man čia neatsumė. Ar pala. Tau čia Stajai. Savaitgalinis pasivaikščiamas prieš vakarį. Yeah. O kaip tu atsipo tekstą išmyti? Aš naują setą darysiu. Escape'as. Tai šitą galinę čia atsipo. Nenoriu šitą. Šitą setą jim. Aš pasidarysiu. Aš naują setą pasidarysiu. Nu tai tu ir darykis. Ai kako. O, 39 aš turiu lygius, ką reikia. Enchantant arai. Tik tam neįjus, aš pamdu. Nice. Ką nori, kad enchantinčiau? Aš einu. Pamaininsiu. Tik pasimsiu savo taiktus. Nu ką, nuo pradžio einam daimontą ieškot. Jo, aš kaip tik dabar ir eisiu. My diamonds. Kaip sakoma, žaidimas tik prasideda. Tai kiek mes elitrų turim vieną tai tais? Aš tik tai turiu. Okay. Mes nulį turim, katinas vieną. Mes nulis katinas vieną. Ko tu? Nu, vat aš mėgėsiu keliauti, ar galbūt surasi. Taip pat aš turiu vienintelį drakoną kiaušinį ir vienintelį galvą, tai 3-0 kokias. Aš turiu kažkokį paukščių, Dragon's Breath. Tai čia, taip pat tam pasiruosios daryt. O kaip spawnint tą drakoną? Reikia šitų end crystals 4. O kaip jūs gaut? Iš Nether Stars pasidaryt reikia. O, jo, tai man kaip turi kitą salą. Einam vidurį? Vat, čia kartas būna, tipo, garsas liktis. Jė, davai. Trečių kaimynai, tipo, vat. Ar einam vidurį? Kažkai per garsą. Na, aš greit, aš spectator modą jungsiu tiesiog. Tai okei, okay. Gali spectator modą jungti. Gerai, aš maistą turiu, jau pamiršau.